Sveiki visi, tai šiandien vėl darau naują video. Ir šiandien esu kind of excited, neplanau daryti jokio video, iš tikrųjų dabar antra dienos. Ir čia gaus kaip pusę dienos su manim. Tiesiog tikriausiai trumpas video, bet parodysiu kiek galėsiu. Tai tiesiog kai susiruošt, varysiu į miestą pasimt siuntos, kurią būtinai išpakosim kartu. Ir ten yra toks dalykas, kurį žiauriai noriu jums parodyti ir sau parodyti, nes žiauriai excited dėl josiu. Sugimenau suvalgyt plovo. Čia plovas, man atrodo, vadinasi, jo, ryžiai su mėsyte ir panašiai žiūrės, kad, bet noriu grinai pasilėti savo augaliukus ir pasidžiaugti savo šituo augalu, nes žiauriai myli šitos augalus, pas visus namuose iš karto apžiūriu ir tiesiog klausinėjai, kiek metų augina ir panašiai. Žodžiu, jo, reikia paliet. That is about it for Sunday. On Monday, I was actually working, so I didn't have any breakfast. I had this big salad from work with grilled veggies, corn, arugula, and grilled tofu. Noriu pasidažyti šiek tiek, nes senai mieste buvau ir senai dažiausiai ir panašiai. Bet jo, norėčiau pakalbėti, kodėl daug mažiau kelių video ir kodėl tiesiog net realiai atsiprašyti jūsų, kad grinai apleidau savo youtuberės, nežinau, gyvenimą. Aš suprantu, kad pas mane nėra tipo YouTube'as, kad aš ten žiauriai daug kelčiau video kiekvieną dieną, ten tris kartus į savaitę ir panašiai, bet vis tiek tikrai apleidau. Galbūt dabar irgi nebus tas laikas, kad aš pradėsiu žiauriai daug kelt, bet aš pažadu, kad aš einu link to. Tiesiog noriu apie tai pakalbėti. Žodžiu, pagrindinė tiesiog priežastis, tai kad... Sunkurim žodžius, oh my god, žodžiu. Kodėl dabar man bus daug sunkiau, dėl to nes turėjau vaikinę. Ir mes neseniausiai išsiskyrėm, per seniausiai. Jokių bad emotions, tiesiog gyvenimas eina toliau ir tiesiog taip nutinka, kad Dievas man davė tiek laiko su to žmogum, kiek aš turėjau būti laiko su to žmogum. Ir dabar yra mano tobulėjimo laikotarpis ir viskas su to yra gerai, ta prasme. Tiesiog jaučiuosi, kaip praradu savo labai labai gerą draugą, labai gerą žmogų iš savo gyvenimo. Bet sakau, gyvenimas tęsiasi. Ir dėl to tiesiog labai dabar yra man sunku, nes tiesiog stengiuosi veikti ką nors ir daryti ką nors, kad, nežinau, nesėdėti depresijos ir rašo liūnę, kas yra žiauriai sunku, nes tai labai nesenai vyko ir jo. Bet neužsitęsiant apie tai, tai kodėl ir nefilmavau daug, tai ta pati priežastis, tiesiog turėjau vaikiną, turėjau santykius ir... Tiesiog, ne visi žmonės mėgsta filmuotis ir mano vaikinas buvo vienas iš tų, kuris nelabai mėgsta kameras ir panašiai. Mano draugė mirgė iš tikrųjų reikėjo daug laiko, kad priprastu, kad jo, per mytą aš galiu filmuoti, aš galiu vloginti ir panašiai ir kad kartais reiks galbūt, nežinau, pasifilmuoti, tiesiog pabūti viešumoj. Tai tiesiog ne visi žmonės tą mėgsta. Tai tiesiog dėl to, kadangi vis tiek su mylimu žmogum leidė labai daug laiko, tai kadangi leisdavau žiauriai daug laiko su žmogum, taip išėjo, kad nebuvo laiko kada filmuoti. Bet jo, šiai dienai man yra sunkiau, bet aš turiu jūs ir šitas filmavimas ir grįžimas į save ir tobulinimas savęs man labai padės. Thank you. Aš makiažą nieko ypatingo aš nesidarysiu, nes karšta ir tikrai nieko nesinori ir bet kada galiu apsiverkti, tai nežadu čia investuoti labai daug į makiažą, bet noriu pasidaryti eyelinerį šiek tiek, pasidažyti blakstienas ir we can go. Tai va, susirašiau jau, tai plaukus susirašau, va taip paprastai pasidažiau. Mano outfitas, grinai myliu šitas kelnes, nes nesenai nusipirkau. Dėl tokį body ir šitas kelnes grinai toks cute. Outfitas galvas iš karto. Turiu idėją padaryti video maždaug mėnesio trifto haulas. Tiesiog kas mėnesį padaryčiau kokį nors haulą, kokių rūbų prisipirkau, nes dažnai nusipirku kažko iš padevalkio ar iš paprastų parduotuvių, nu tiesiog iš kažkur kažką tikrai nusipirku. Tai jeigu būtų jums įdomu toks haulas, aš pradėčiau rinkti po biškį, ką nusipirkau per Liepą ir jau galėčiau kelti tokį video. Tai jeigu jums įdomu, pranėškit man. Varau, varau, ko sabėt, grinai išsikrauna telefonas, tai nežinau, ar daug filmuosiu.
nes man dar iki pašto mato, viskas pašto, nu, telefonai yra, tai... Gavau siuntą, aš jau jaučiu, kas tai yra, ir aš tokia happy, oh my god. Kada ir įsikrauna telefonas, tai nieko nebefilmuoju, nes grinai 1%. Kai grįžau namo ir parodysiu, ką nusipirkau. Grinai iš ryje norėjau 4 daiktų, tai buvo kaktusas, nes mama numirė, labai norėjau naują. Ir grinai, aš turiu tą prasme ryjo dovanų kortelę, man reikia tos pinigus išleisti greičiausių metų, nes jinai tuoj baigsis. Nugaliojimo laikas tiesiog baigsis. Oh my god, vos ne flešinau jūsų. Anyways. Ir, tipo, nėra kaktuso rimi, tarkim. Ir I'm so sad. Tada iš Orakoso aš norėjau Essence tokio parodysiu lip balm. Nežinau kaip sadinas, bet jo grinai nėra. I'm so sad, kad nėra. Nes visos panos baisi, jūs jį išpirkot. Ir jo grinai niekur nėra, aš net per porą parduotuvių praėjau. Nėra. Tada dar... Ko aš norėjau, balto nagų lako, ne gėlinio, tiesiog paprasto, ir jinai nėra balto lako. Visokiausių spalvų yra ir nėra. Tiesiog nėra, ir aš tokia, what's happening? Tai reikėjo man, kaip čia pasakius, antakių gėlio, tai vat, radau. Ir nežinau, nesu bandžiu šitą, nes mano būdu baigėsi, tai maybe it will be good. Nes pas mane dabar tokie jau ten sausi buvo. Jo, šitas dalykas. Žiauriai... Šiaip greit iš AliExpress'o pradėjo įsintų gal mėnesį užtrunka tik tai. Žiauriai happy esu. Čia yra... Oh my god. Aš ganai čipinėjau ir aš tokia... Yes, girl. Oh my god. Taip aš tiesiog plėšysiu, nes pasimdžyklis yra per daug sunku. Dredai. Ne tik aplauko dredai iš AliExpress'o vėsliai. 10 dredų vodžių. Ilgi dredai, blema žiauriai ilgi. Oh my god. I'm so happy. Jūs net neprimeda. Dėl to, nes žiauriai norėjau dredo, bet mano plaukų gaila. Oh my god. Kokie jie weird. Oh my goodness. Žodžiu, jo, turiu 10 dredų. Galiu parodyti vieną. Čia yra medium size rudi paprasti dredai. Ir susikiau 10 tam, kad pabandyt, pažiūrėt, ar man patinka, ar ne. Jeigu norėsiu daugiau, susikysiu daugiau. Turiu štai tokį. Ir aš tiesiog įsipinsiu juos į savo plaukus. Noriu tiesiog apačioj. Tiesiog nu čia, o taip apačioj, 10 dredų. Awesome, bet to prasme, žiauriai ilgi mano plaukai. Kiek grinai tiesiog sterint. Nu ne, šiaip ne, normaliai. Gali mano plaukų ir jo, tai žiauriai nice. Oh my god. Ir visai tinka spalva. I'm so happy, jūs neprimetat. Norit video, kaip įsipinu jos? Transformation. Ok, čia bišiai, kad susilandėje. Ir dar turiu tokių auksinių dalykų, kuriuos noriu ant jų uždėti, tai so nice, I'm so happy. Nu, kažkur tipo įsipinsi, kažkur savaitėje jie laikys. Kaip kasytas, žinot? Nes tu grinai įpinimo principas yra kaip kasytas įpinimas. Oh my god. Tai va, žiauriai happy. Tiesiog noriu šiaip gal į lauką šiaip, jeigu nepradės lyt. Gal knygą paskaityti lauką ir prie kompo kažką pažiūrėti, nežinau. Visai pagerėjo nuotika, kad ir buvo sunku prisiversti varyti į miestą. Ir tikrai gaila, kad neradau tų daiktų, nes tai reiškia, kad aš turėsiu vėl varyti kažkada į miestą. Aš stengiuosi kuo mažiau vizitų dabar daryti į miestą. Tiesiog nenoriu visiškai. Tai jo. That's nice. I'm so happy. I'm so happy. Nežinau, galim parodyti realiai, kaip įsipinsiu vieną. Tai jo, žodžiu, varu apsitarkyti ir žiūrėsiu, ką darysiu. Ir maybe parodysiu, kaip įsipinu vieną. I've been tired eyes of black sky making a sound under my lash line. You keep on crying, babe, I don't know. I keep on staring at the clock, trying to pass time in my life.
all I see back to him, to the other side. Kinda pagalvojau, kad nesat matę mano kiemo, bet čia nėra ką rodydau. Tai tiesiog aš čia taip pradėkos sienų sėdžiu. Dabar čia nesimato, nes čia baisiai užaugę tiegi serbentai. Tai va, ten yra stalas, kuriuo mes sėdėm, čia supinės, šiltnamis yra. Čia mūsų, sakė, braškės ir toliau, sakė, tokie dalykai. O čia sėdėt yra mano aksinuose vieta, nes čia toks šiek tiek uždaras, nes šitą sieną yra. Ir visai vaibinė man čia to žalytė. Tai tiesiog visai gera vieta pabūt. Ir būnau with my baby. Reikia kuo greičiau perskaityti altorių šešėlį, nes manau visi žinot, jeigu esat būsimi 12-okai ir kažkas tokiat, kad reikia šitas knygos. Tai stengiuosi užimti savo mintis ir skaityti. Dar pasiėmiau vieną knygą visų saulėlinio gerbėjams visiems, manau, tiesiog aš pasiėmiau vidurnakčio saulę. Ar nakt... Nežinau, kaip vadinasi knyga, bet žodžiu, čia įdėsiu. Nes žiauriai girdėjau gerų atsilpimų ir kad, tipo, jeigu esat perskaitę visas tas 5 knygas, o aš ne kartą esu, tai verta perskaityti, nėra tiesiog visa ta istorija iš Edvardo lūpų. Tai Team Edward, man žiauriai įdomu išgirsti tiesiog, kaip viskas klausėsi. Ir jo, tai žiauriai noriu šitą knygą ko greičiau perskaityti, kad galėčiau maną pradėti skaityti. Ką ten nejūdink kamerą? Žodžiu, sunku man rasti gerą poziciją. Ką ten? Ką? Kalbėjau apie tai, kad labai sunku man rasti poziciją kamerai. Padėt, kad jų matytųsi, aš noriu jums taip savo parodyti, kaip aš įsipinsiu vieną šitą dredą. Paimsiu iš čia mano plaukus, tiesiog yra sunku, žodžiu, šitą mano plauką. Reikia perkišti per štai šį čia. Oh my god, it's so hard. Jūs. Yra. Ir jo. Dabar reikia priskirti šitą. Per pusę. Žodžiu, aš jau belė kaip darau, aišku. Ir pradėti pinti, nu kaip man da, tipo, aš užsiu užmovus tą dredą. Ir jo, ir tiesiog pradedu pinti kasytę su juo, kaip trečią tiesiog tą naudoju. Žodžiu, aš nebepinsiu iki galo. Bet va taip va tiesiog jinai apsipina. Aš juk čia belė kaip piniau, tada uždedi tiesiog gumytę čia, kai jau pabaigi pint. Ir turi dredą. Tai su mano plaukų ilgi labai šiaip gerai sueina. Tipo, tą pačią ilgę. Ir jo, šiaip žiūrėjau į kūl. Aišku, pačioj man daugiau šlis, bet jo, I'm so happy. Žiauriai norėjau dredų, tik nenorėjau gaidinti savo plaukų. Galiu iš tikrųjų linką numesti šitų dredų. Man atrodo, gal 7 eurų susintimų mokėjau už 10 dredų. Bet jo, kokybė, sakau, visai nieko. Kaip fake plauko, žinot, čia negyvas plaukas. Jisai yra širštus ir panašiai, nėra malonu slėsti, bet I think it's good. All I see back.